dar kartą visus čia atvykusius. Jūs atėjote į programuotojų treką ir čia dabar girdėsite Sauliaus Grigaičio prezentaciją. Prašom. Sveiki visi. Man atrodo, nemažai kas mane jau pažįsta. Kas nepažįsta, tai susipažinkime. Aš esu Saulius Grigaitis. Esu CTO ir CEO nedidelės firmelės, kurioje mes kūrėm programinį įrangą, o daugiau mažiau per keletą sekundžių slaidų ir papasakosiu apie tai. Tai iš esmės apie mane, jeigu labai trumpai, šiais metais, aš pamenu, kaip per tom kursė, tada darbau, studijavau į MIFE ir, jeigu žinot, MIFE ten praktika yra tokia, ketvirtam kurse pačioje pabaigoje reikia kažkur tai rasti, kur galima pasipraktikuoti, tai aš ieškojau, niekaip neradau, kur galima būtų tai padaryti, tai nusprendėm su keletą kitų žmonių įkurti savo įmonę ir pradėjom kurti softą. Tai nuo 2007 metų pradėjom taikyti XP, vėliau, kadangi XP toksai, sakykime, nelabai selos dalykas, dar mažiau žinoma XP negu kad nei Scrum'o, tai dar jau kažkam papasakoju, kam reikia parduoti, kad mes ekstremaliai programuosim, ar ne, tai kažin ar daug kas susidomės šito dalyko, tai net poker face nepadės, ar ne, šito vietoj. Tai pradėjom iš managemento pusės daryti Scrum'ą, tai iš esmės procesas ir susideda iš XP inžinierinių praktikų ir Scrum'o managemento. Daugiausia dirbom su startupais ir mažu ir vidutiniu verslu, klientai daugiausia užsienio šalis, tai arba vakarų Europą, ar šiaip su Japonija nemažai dirbom. Tai iš techninės pusės esam vieni pirmųjų, kurie rimčiau pradėjo naudoti rūbų energijos technologiją, tai vat išskirtinai visus, dabar jau daugiau nei 5 metus mes dirbom su juo. Apie rūbį ir TDD dėsto Vilniaus universitete, kas studijavote arba studijuosite ir domino, galite, jeigu išklausite, išklausite, jeigu galite atsiliepimą kokį pasakyti, tik kad Dievui padėčiau. Arba kas dar studijuosite, tai pabandykite pasidomėti, jeigu domino, galbūt galite išklausyti šitą kursą. Tai apskritai be pagrindinės veiklos savo, tai domiuosi įvairiais dalykais, tai large scale, nes daugo mūsų projektų apskritai būna bent milijonais userių turintis projektai, HTML5 technologija, Agile be abejo, kadangi daug dirbom su žaidimais, tai apskritai gamification'as labai domina, kartu jungiant su mokymais. O laisvalaikiu vėjas galvoje, kas buriuojat, kaituojat, tai galite patent krantą irgi sutikti, galim pakalbėti, kai nemačia. Tai dabar labai mane įkvėpė priešais buvusi prezentacija, tai turėjom, kadangi apturėjom tik tai nulį bankrotų, tai nebuvo taip linksma, kaip kad buvo prieš tai prezentatoriaus. Tai iš tikrųjų XP pradėjom taikyti nuo antro projekto, tai aš tik dabar, vat, šiandien, kaip buvo prieš tai žinautas, labai neblogai pakalbėjo ir pabandžiau prisiminti, ką mes ten tokią kėdą buvom padarę. Tai iš tokių įsimintinų dalykų, tai pavyzdžiui, kad mes iš tikrųjų, nors pradėjom XP taikyti nuo antro projekto, bet mes sakėm visiems, kad Agile darom nuo pirmo projekto. Tai ne tik sakėm, bet ir patys tikėjom ir vienas su kitu kalbėjom ir sakėm, jie mes darom Agile. Tai buvo labai, labai įsimintinas dalykas. Ir tik po to, po truputį aš pradėjau skaityti kažkokią tai literatūrą ir po to magistro darbe rašiau apie ekstremalų programavimą, tai tik tai tada aš pradėjau suprasti, ką mes iš tikrųjų ten darėme. Ir ten labai toli buvo nuo to Agile, koks jis iš tiesų yra. Tai jo, su testais, pamenu, nes buvome daugiausiai inžinieriai, tai testai atrodė labai super cool dalykas, bet labai gera frazė būdavo, kad jo, testai yra labai gerai, bet davai nuo sekančio projekto, tai pradėjom daryti. Nes šitas projektas tai nelabai tinka, čia per komplikuota, čia laiko per mažai ir panašiai. Tai, o pats įsimintiniausias dalykas tai buvo kokybės lygius, kokius mes turėjom. Tai patys netraitydomėmės iš juoko, tai kaip paklausdavo, kaip kažkoks feature'as veikia, tai būdavo du dalykai, arba biški veikia, arba kažkas veikia. Tai toks, sakykime, buvo galbūt iš išorės arba klientam nelabai jokinga, bet mums tikrai buvo jokinga. Ir tai ne tik, kad mums buvo jokinga, bet iš tikrųjų taip ir veikia viskas. Tai dabar, jeigu surimtėt truputėlį, šią prezentaciją kalbėsim apie testavimą,
Tai kas yra tas testavimas, nes aš irgi vat, kai ruošdavau tiek studijom, tiek kitokius kažkokius slaidus, tai būdavo, kad kartais prisėdė ir pagalvojo, vat, kas iš tikrųjų tas testavimas galėtų būti. Ne? Tai internete galite rasti labai daug visokio prašymo, kas tai galėtų būti, kažkokio tai super vieningo nėra, bet jeigu Wikipedia atsiverstume, tai būtų keletas frazių, tai vat, vienas iš tokių yra, kad programinės įrangos testavimas yra tyrimas, suteikianti suinteresuotoms šalims informacijas apie bandomą produktą ir paslaugos kokybę. Ar ne? Tai gana toks gana abstraktus apibrėžimas, bet turi gana gilią mintį. Sekantis apibrėžimas galėtų būti, kad programinės įrangos testavimas gali suteikti objektyvės ir nepriklausomos informacijos verslui vertinti sukurtos programinės įrangos riziką. Ar ne? Tai toks kaip ir kažkoks tai auditas lyg, ar kažkoks tai įvertinimas, kuriame galim pasimatuoti, kokią mes čia riziką turim savo tos sukurtos programinės įrangos, kurioje ten biški veikia arba kažkas veikia. Tai testavimas pagal XP, jeigu kalbėti apskritai, paėmėm apibrėžimus testavimo, tai kur čia šitas agile ir kur čia testavimas yra, ne? Tai šiaip Scrum'as ten savo, sakykime, aprašymą labai stipriai nekalba apie tą testavimą, na, būna užsiminamas, kad yra kažkokios tai praktikos, bet labai giliai įsišaknyjęs testavimas yra ekstremaliam programavimui. Tai jeigu atsidarstumėte knygelės, kurios rašo apie ekstremalų programavimą, beje, ten visą laiką visi skirtingai rašo skirtingos praktikos, tai būna, bet iš esmės atrasit tokius dalykus kelis pagrindinius. Tai, kad visas kodas privalo turėti unit testus. Na, tai čia toks hard dalykas. Kas turi tokią situaciją savyje? Kiek čia žinai ranko? Na, sakykime, kokias, kiek čia, 5% galbūt geriausia atveju, ne? Tai visi unit testai turi praeiti prieš išleidžiant kodą, ne, prieš release'ą. Kas turi šitokią praktiką pas save įvaldę? Kažkaip daugiau žmonių negu tie, kurie turi unit. Ai, tai čia labai paprastas dalykas, parašai porą testų ir juos praleidė, ne? Tai mes irgi šito turėjom, čia irgi neblogas daiktas yra, iš tikrųjų. Tai irgi gali daryti taip agile, paima, turit kažkokius 5 testus, ar ne, ir turit dar labai gerai, jeigu turit kantinės įsitikinimą, ar ne, ir viskas žalia ten visą laiką, super, galit parodyti vadybininkams savo vadovybei, kad viskas praeina. Tai kita praktika, kai surandama klaida, parašomas tą klaidą atkuriantis kodas, ar ne, tai čia labai gerai retention bugo prevencija, ne, tai regresinių bugų prevencijai, tai kas tokį dalyką turite? Irgi, ne, iš keletas yra žmonių, kurie šitą bando daryti. Prieimimo testai leidžiami dažnai jų rezultatai skelbiami. Ne, tai įsivaizduokit, jūs turite automatizuotus acceptance testus, ir kurie daugiau mažiau parodo, kokie feature'ai iš verslo pusės pas jūs yra ir ar tai tie feature'ai veikia ar neveikia. Dar kas nors šitą? Vis mažėja ir mažėja ranka, ne? Bet vis dar yra tokių žmonių. Na ir pirma parašymas testas, o tik tai tada kodas. Kas šitą dar? Irgi keletą žmonių. Na tai galbūt ir visai jum gerai šitoje prezentacijoje sudalyvauti, daugiau mažiau sužinosit, kokiais įrankiais gali tai padaryti. Tai apskritai kokius įrankius apžvelgsim, tinkančius agile. Tai ką aš čia norėjau pasakyti, aš norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų testavimui ir automatizuotam testavimui, ir ten pusiau kažkokiam automatizuotam testavimui yra nemažai įrankių, bet kiti yra tokie baisūs, kad jų naudotis, na, nežinau, nesiūlyčiau tikrai jokiam programuotojui, ar ne, na, bet kai kas naudoja. Tai kitas momentas, kad populiariausi savo kategorijoje. Na, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kažkas bando žaisti čia. Tai nustokit žaisti. Testuoja. Ar čia nepraeina, lūžio būdų čia kažkur. Tai žodžiu, populiariausia savo kategorija, tai reiškia, yra kažkokios tai kategorijos testo, ne, testavimo įrankių, ir dažniausiai įrankių būna toj kategorijai ne vienas, o keli, tai pabandysim apžvelgti, na, be abejo, kadangi paskaita prezentacija ganėtinai trumpa, tai visų tikrai neapžvelgsim, pabandysim ties populiariausiais. Na, daugumą iš jų, kuriuos paminėsiu, naudoja mūsų komanda,
Įrankiai iš esmės bus skirti Ruby, kai kuriuos įrankius, kai kurie bus skirti ne Ruby, bet čia daugiau mažiau visą ekosistemą, Ruby ekosistemai skirta, bet analogus jūs tikrai rasit savo aplinkai, kokio jūs ten programuojat, nes ten nieko, na, jeigu kažkas ir buvo išrasta tuose Ruby įrankiuose, tai jau yra ir kažkokio kitose aplinkose, tai labiau akcentuokitės ne į kažkokią tai sintaksę Ruby, o tiesiog akcentuokitės į patį įrankį, ką ten galima su juo patestuoti ir kaip tai patestuoti. Na ir iš principo įrankiai tokie ganėtinai daugiau mažiau kratinys, nes jų tikrai daug ir skirtingo tipo, tai nuo backendo unit testų iki JavaScript testavimo. Pažiūrėsim. Tai kadangi trekas yra techninis, jeigu kažko nesuprantat arba kažkokį tai klausimą turit, iš karto klauskit, kad nebūtų taip po to, kad baigės prezentacija ir sakot, nu, davai atskrolinkit man 30 slaidų atgal, ten kodėl kabletaškas buvo padėtas, ne? Tai šitokį klausimą, kad nebūtų, klauskit iš karto. Traukit mane ir sakykit, kas neaišku. Tai dabar, jeigu pažiūrėti, yra toksai Ruby Toolbox saitukas, kuriame sudėti visokie įrankiai ir va, testavimo kategorijai yra va, tokios pakategorijos, sakykim. Tai yra AB testingas, na, AB testingą tikriausiai žinot, kas yra, štai sakyčiau, jo neaptariu, nes tai labiau yra iš produkto pusės testavimas kažkokio dar aukštesnio lygio nei acceptance testavimas, tai mes jo apie jį nekalbėsim, bet tokio įrankio yra. Ir acceptance testavimo frameworkai, tai populiariausiai yra Cucumberis ir Steikas, apie jį pakalbėsim. Yra įrankiai skirti valdyti naršyklę, irgi pakalbėsim apie juos. Apie kankinijos testingą nepakalbėsim, bet iš esmės tai yra įrankiai, kurie, jeigu taip ūkiškai kalbėti, jie tiesiog stebi kodą, jeigu kažkas pasikeičia, tai automatiškai perleidžia jums testus, ar ne, pačiam nereikia ten jūsų lokalioje dėžėje, ta prasme, pačiam nereikia nieko valdyti. Po to yra Cucumberiai, tūlus visokio pravedę, tada yra išskirstytas testavimas, tai problema būna, kad testai atsiranda, pradeda veikti per lėtai, ne? Tiesiog jų labai daug, kiekvienas užima kažkiek tai milisekundžių ar sekundžių, ir jeigu mes turim jų labai daug, tai gaunasi viskas labai ilgai, ir dėl to programuotojai pyksta, ne, jie padaro kažkokį pakeitimą, reikia laukti, na, 10 minučių ar kažkiek, viskas sulėtėja, jie pradeda delfį skaityti ir panašiai, ne? Tai kad tokių dalykų nebūtų galima bandyti lygiai gretinti testavimą. Į mokinimo ir stabilinimo karkasai, taip juos trumpai užsiminsim. Į tada duomenų pakrovimo būdai. Galbūt taip geriau. Tai duomenų pakrovimo būdai kažkokie tai. Juos pakalbėsim. Random duomenų generavimo nekalbėsim, bet random duomenų generavimas iš tikrųjų labai paprastas dalykas yra. Programuotojai ant tiek tinginiai yra, kad jie tingi net testinėse duomenyse kažkokius tai normalius duomenys įrašyti, ar ne? Na, pavyzdžiui, vietoje vartotojo e-mailą įrašo kažkokį nesamoningą stringą, ar ne, kurioje nei eta, nei taško nėra. Ir po to įsivaizduojate, ateina netestuotojas, arba, pavyzdžiui, užkraunam tos testinius duomenis ir rodom kažkam, kaip ta mūsų programa veikia, nu ir ten krūvo nesąmonio, ne, nei vardų, nei ACDF prirašyta ir visokių skaičių, ne, ir įsivaizduokit, kaip verslo žmogui reikia parodyti šitą programą ir kaip visą tai, kokią nuomonę apie tą produktą, ne, tai tokiem tinginiam yra padaryti random generatoriai, kurie tiesiog paima, sugeneruoja meaningful tokius reikšmingus kažkokius tai žodžius. Unit test extensionai, time warpingas, tai čia testuose kartais jums reikia pakeisti laiką, ar ne, padaryti, kad kaip visą tai veiktų po 2 savaičių, pavyzdžiui, ar ne, tai irgi yra tokie įrankiai, apie juos detaliau neužsiminsim, ir unit testingo framework, tai apie specą pakalbėsim, tai populiariausiai iš jų. Tai gal kas nors neaišku iš šitos prezentacijos? Prašau. Apie selenimą truputį kalbėsim, bet šiaip galbūt vat vėliau aš ir atsakysiu į tą klausimą. Šiaip bus apie acceptance testingą ir čia labiau apie vat browser testingą, kaip naudojamas naršyklė, kaip naudojam naršyklę testavimą. Tai apie šitą bus kalbama.
pradėkim nuo acceptance testavimo ir nuo kitų per įrankio. Tai aš iš tikrųjų jau kalbėjau, man atrodo, per Agile Tour, kažką tai panašaus. Kas, ką įdomaus, suteikia šitas Cucumber įrankis, tai jisai leidžia rašyti va tokį tekstą, kuris yra, na, toks gana artimas tokiai pusiau rišliai anglų kalbai, ar ne, ir automatiškai vykdyti jį. Įsivaizduoja kaip posinkra. Parašyt va tokį tekstuką, ar ne, ir tada testų karkasas paima jį ir supranta, va parašyt šitą. Ir praleidžia visą sistemą. Tai čia iš tikrųjų, ką jisai daro, tai užeina į straipsnių puslapį, paspaudžia pridėti straipsnį, title parašo greatest article, tada body užpildo su testing is so cool, ar ne? Tada paspaudžia submit mygtuką ir sako, kad aš turėčiau pamatyti jau kažkur ten redirektinę, nu, tikriausiai į straipsnių puslapį ir šitą tekstuką turi pamatyti. Tai magija čia gaunasi tame, kad kiekvienas va toks žingsnelis, ar ne, tai čia pavyzdžiui yra va šitas žingsnis. Yra aprašomas va tokio dieselio, kuris realiai paima tiesiog užmežina regeksų pagalbą jūsų žingsnį ir jį įvykdo, ar ne. Tai va esmė tame, kad šitie žingsniai turėtų būti perpanaudojami, tai jūsų programuotojai prirašo tokių žingsnių, o jūsų acceptance testuotojai rašo tik tai šitą dalyką, ar ne, ir jūs automatiškai gaunat automatizuotus acceptance testus, ar ne, kurios automatizuotus testus jūs acceptance lygą jūs tikriausiai esat girdėję tik tai apie, na, kažkokios tai scenarijos rankas susirašom ten į Word dokumentą, ar ne, na ir tada pabandom pra-acceptinti, na ir viskas veikia ar neveikia. Kas bandėt kokį nors panašą tokį įrankį arba naudojat automatizuotą? Bandėt ir kokią patirtis? Ir veikia tai? Veikia. Jo, taip pat on.net, ne? Tai va, tai kaip ir minėjau, toks konkretus įrankis tokio tipo greičiausiai yra ne vien rūpė, bus ir jūsų naudojimo aplinkoje. Tai va, kolega šitą naudoja. Projektuose, kuriuose jūs neturit komandoje žmonių, kurie vertintų vat, šitas specifikacijas, ar ne, aprašytas. Ir, nes, žinot, jeigu mes kalbam apie jūtrų procesą, tai mes viską darom tik tai, darom tik tai tiek, kiek reikia kažkam, ar ne, kas yra realiai vertinama. Nu, pavyzdžiui, mes negeneruojam kažkokį tai specifikacijų tenai 500 puslapių, kur niekas neskaito, ar ne, ten galim tik tai padėti stalčią. Mes šito nedarom. Tai kai kuriuose projektuose būna taip, kad neatsiranda žmonių, kurie vertina va šitą dalyką, ne, kad yra kažkoks tai egzekutinamas, skaitomas tekstas, ar ne. Tai dar paminėsiu, kad visą šitą, visus tuos scenarius jūs gali turėti susintegravę į krūvą ir gali jūsų, tarkim, Continuous Integration serverį sugeneruoti raporto jūsų product owneriai ten kiekvieną savaitę ar kiekvieną dieną, po kiekvieno buldo, kokia situacija yra. Ar ne? Bet jeigu jūs neturit, kas galėtų, kas vertina ir naudojasi šitais dalykais, tai ir turi tik tai programuotojus, kurie norėtų parašyti acceptance testus, bet nenori rašyti redundant, sakykime, na, tokių perteklinių tekstų, tai gali rašyti steiko įrankių, kuriame jau netokia rišlė kalba, tiesiog DSL'ui surašoma, ką reikia padaryti, ne? Tai čia ir yra užeiti į articles puslapį, užpildyti title, užpildyti body, paspausti mygtuką submit ir tada pasižiūrėti, ar puslapyje yra kažkoks tai kontentas. Ar ne? Tai va čia yra toks labiau programuotojams skirtas, sakykime, jeigu team'e nėra, kas vertina tų executinų acceptance testo. Tai MVC karkasai, man atrodo, su webu dabar vienas iš populiariausių architektūrų webe, ar ne? Galbūt kažkokius tai kitokius karkasus naudojat, bet bent tikrųjų pasaulyje MVC labai populiaru. Tai RSpec įrankis leidžia testuoti MVC karkaso komponentus. Tai kaip atrodytų modelio testas? Tai irgi, čia tiesa, viskas, ką aš rodo, visi pavyzdžiai, tai yra egzekutinamas kažkoks tai kodas automatizuotas, ar ne? Čia ne šiaip mes pasirašom, čia normalus testas. Tai va tiek, DSL'is, ar ne, labai toksai skaitamas, describinam akauntą, kai jisai naujai sukurtas yra ir turi balansas būti nulis. Tai taip ir padarom, susikūrėm akauntą ir pasižiūrėm, ar balansas yra nulis. Ar ne? Tai va toks testas, kur
middle menai tarp verslo ir šiek tiek technologijų, tai tikriausiai šitas irgi būtų suprantamas. Kontrolerio testas, irgi tarkim, jeigu turim kontrolerį, kuriame norim patestuoti irgi tą patį aspektą, kad balansas yra nulis, tai užeiname į kontrolę, į akaunto actioną ir pasižiūrim, ar akauntui kintamajam yra priskirtas toks akauntas, kurio balansas yra nulis. Na, tai irgi ganėtinai skaitimas. Ir jūsų testai, na, čia panaudotas toksai stabas, jeigu nesuprasit esmė, iš esmės tiesiog pakišamas akaunto objektas, kad jisai reaguotų į balansą ir grąžintų nulį, tam, kad, kadangi čia kalbam apie unit testus, tai kad nebūtų izoliuota nuo kontrolerio ir nuo modelio, tai pakišam stabą, surenderinam tą viusą ir pasižiūrim, ar tam surenderinam kontente yra balansas. Na, tu ir galbūt klausimai kažkas iš jūsų. Supratat kas nors? Tik tai linksta kelias galvas. Dabar išskirstytas testavimas. Šiaip tiesa, kaip ir minėjau, klauskit, jeigu kažko nesuprantat, tai, nes jeigu nesuprantat, tai paklausit ir tikriausiai suprasit, tikėkimės. Tai išskirstytas testavimas. Tai kaip ir minėjau, problema yra išskirstytam testavime, apskritai testavimo problema tame yra, kad testai anksčiau ir vėliau pasidaro, tas jūsų testiutas pasidaro ganėtinai lėtas. Ar ne? Tai jeigu jūs turite kažkokius tai unit testus ir dar gana tvarkingai atsizoliavę esat nuo kažkokio tai lietų dalykų, tai greičiausiai viskas dar bus ok. Bet jeigu jūs turit, na, gal ir netvarkingai parašyti, arba tų testų turit labai daug, arba pas jūsų aplikacija turi tokią specifiką, kad tiesiog tie testai gana lietai veikia, ar ne, na, būna ir tokių dalykų, kad ten greitai nepadarysi. Ne? Arba, pavyzdžiui, integraciniai testai iš principo jie dažnai būna lėti. Tai tą procesą reiktų paspartinti. Na, nes kaip minėjau, lietai veikiantis testai, jie daug minusų turi. Šiaip programa, aš pats, va, pavyzdžiui, kaip iš timo lydinimo pusės žiūriu, tai, pavyzdžiui, mane tai žiauriai nervina, kai žmonės pradeda skaityti darbo metu Delfi ten, ar žiūrėti YouTube, ar ne, o pasiteisinimas yra vienas, kad, na, testai yra, ar ne, nieko negalima daryti. Tas pas, kaip pamint, yra tam compiling toksai komiksas. Ne, tai kad nepradėtų žmonės kartais pas jūs kovoti ten ofise, dėl to, kad nėra ką veikti, dėl to, kad testai veikia, tai turėkit omeny šitą. Tai paralel test įrankis jums leidžia paskirstyti keliems procesoriams arba keliems korams. Tai tose aplinkose, kuriuose, tarkim, atrūbi interpretatorius, tas standartinis, jisai negali, jisai veikia ant vieno koro, ar ne? Tai vat, jeigu jūs norite ant kelių koro paleisti, tai jums reiktų paimti, panaudoti bent jau tokį įrankį. Aš atsiprašysiu, aš pamiršau, kad reikia pakrovėję įsijungti. Tu eisim out of battery. Sekantis įrankis, kuris sugeba ne tik išskirstyti ant jūsų kelių, na, ant jūsų vienoje dėžėje esančio resurso, bet išskirstyti ir ant kelių kompiuterių, tai yra Hydra. Šiaip iš principo Hydra, jų toks lozangas yra, jeigu prie tos dėžės galima per SSH prisijungti, tai mes tam paskirstysim jūsų testus. Ne? Tai ganėtinai toksai nereikalaujantis daug kažkokios tai infrastruktūros, bet iš karto dirbantis per SSH, tai toks paprastas ir ganėtinai patogus įrankis. Tai mokinimo karkasai, kas žino, kas yra mokinimas ir stabinimas? O, čia biškai daugiau negu tie, kurie rašo unit testas. Tai gerai. Šiaip mokinimas ir stabinimas labai įdomi paskaita būna. Aš kėdėstu, aš kalbu visą paskaitą apie tai, kas yra mokinimas ir stabinimas. Ir po to suprantu, kad pusė vis tiek nesuprato, kas čia yra. Ne, tai nežinau, pasižiūrėsim, kadangi čia truputį mažiau laiko, tai įdomu, ar kiek daug žmonių suprasi, o kiek poker face nustatys, kad supratom. Ne. Tai apskritai apie mokinimo ir stabinimo įrankius, tai Ruby'e labai daug jų yra, iš tikrųjų. Funkcionalumas yra visų panašus, daugiau mažiau. Labai kai kurios įrankės tai ypatingai išriškėja sintaksis
Na ir vat, keli paminėti, tai su SPEGU kartu ateina vienas mokinimo karkasas, yra MOKA, yra RR toksai, RR ir FlexMokas ir dar visokiai kitokiai. Tai dabar pabandom pažiūrėti, kaip atrodo tie, dabar galvoju, ar jau matosi nelabai, ne? Na, čia galima būti kaip nors pamatyti. Žinom, kaip čia paskrolinti detalės šitam įrankėje. Čia, kad žinom, geriau matosi. Galbūt šiek tiek geriau. Aš pastrolinsiu šitai, ar ne? Tai žiūrėkit, kaip su FlexMoko galima paimti aprašyti šitą. Ar matosi nors kiek geriau negu buvo? Galbūt. Tai žiūrėkit, rašom FlexMoko, tada duodam klasę ir tada parašom iš kudresyjau find, ar ne? Kad turi gauti metodą find. Ir ne tik turi gauti metodą find, bet turi būti perduodamas ir atributas 42, ar ne? Na, kaip stringas šiuo kartinamas. Ir turi gražinti return Jane, ar ne? Tai iš esmės, ką jisai daro, tai jisai pasako, ta prasme, jeigu mes aprašysim tai, ką mes, tai, ką aš parodžiau, tai jūsų teste būtinai kažkurioje vietoje, ne būtinai teste, bet kode, arba teste, žodžiu, po tos deklaracijos turi būti padaroma taip, user.find ir paduodam 42, ar ne? Jeigu taip nepadarysim, tai tada testas nulūš, ar ne? Gal kas nors galėtų pasakyti, kuo apskritai, kai, kam bet aš čia papasakau, ar čia yra mokas, ar čia yra stabas? Mokas, labai gerai, keletas žmonių žino. Galėtumėt pasakyti, jeigu mes ten aprašytume tokią pat elgseną moką, ar ne, ir tada vat, praleistume šitą, kas būtų? Kas nors pasikeistumą to, ar ne? Jeigu stabą ten padarytų, bet nemoka. Ta prasme, iš esmės niekas nepasikeistų, ar ne? Nei praeitų, ta prasme, praeitų testas taip pat kaip ir buvo, ar ne? Tai kuo mokai nuo stabų skiriasi, tai mokas turi tokią savybę, kad jeigu jūs pasakėt, kad user klasė turi gauti, na, turi sulaukti to metodo find kvietimo ir su tokia atributa, ne, tai jūs po tos deklaracijos jūsų teste kažkur tai turi būti padaryta, ne? O stabas, jūs tik tai, jeigu tai būtų stabas, tai apibrėžėt, ką turi gražinti, bet gali būti kviečiama, gali būti nekviečiama jūsų kodė. Tai kas truputėlį su testavimu patirpsi daugiau, tai suprasit, kur reikia tų mokų ir kur stabų naudot. Tai jeigu kalbėt dabar apie sintaksę, tai vat yra, pamatėm FlexMoką, pavyzdžiui, sekantis yra SPECO standartinis, tai jisai daro, kai paimam userio klasę, jai tiesiog kviečiam should receive find, ir tada rašom with 42 ir turi gražinti Jane, ar ne? Ir jeigu paima moka karkasą, šiaip kur mes daugiausia naudojam, jisai toks balansas tarp turi pakankamai feature'o ir netokia baisi sintaksė, tai vietoj šių dresyvų mes turim expect žodelį, na, metodo perdavimas čia beveik visų vienodai, with irgi panašiai, ar ne, viskas tas pats, ir gražinam, na, čia du variantai yra, kaip galima gražinti, bet čia pasirinkta bloko gražinti, tai tiesiog tarp riestinės kliustelio. Dabar, RSPECAS irgi panašiai turi blokinį gražinimą. Šiaip išsišokėlis šituose mokinimuose karkasuose, tai yra RR,
kuris iš principo labai galingas yra, turi šitų dublų rūšių, aš nežinau, gal 5 ar 6, ten visokia proksija yra ir panašiai, ten, kur per visą projektą prireikia vieną kartą, bet tarp šito RR yra toks klausos dažniausiai, kad galima būtų tai patestuoti. Tai, kaip matot, sintaksė, nežinau, yra tokia baisi, API yra toks baisus, kad kiekvieną kartą, kai reikia jo pasinaudoti, reikia atsiversti manualą. Na, ir pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų reikia prašyti. Tai atrodo paprastai, bet kadangi labai išsiskiria nuo to, kas buvo anksčiau naudota, mes nuo pirmų dienų tokias sintaksės naudojame, tai iš tikrųjų labai sunku kažką tai paimti ir perrašyti ant RR. Tiesiog sudėtinga po to viską prisiminti. O dabar tai čia pridariau. Turi gal pausimų kas nors? Testavimas vyksta. Jo, grįžom iš tikrųjų į karkasus. Tai nežinau, ar labai supratot, ar ne, bet dar galbūt paminėsiu vieną pavyzdį, kada to reikia. Dažniausiai reikia tada, kai mes norim izoliuotis nuo kažkokio tai išorinio dalyko, ne? Tai išoriniai dalykai gali būti įvairūs. Jeigu mes turim kažkokį MVC karkasą, tai kartais mums reikia užsiizoliuoti, jeigu mes testuojam modelį, mums reikia, tarkim, testuojam kontrolerį, mums reikia nuo modelio izoliuotis, ar ne? Bet labiausiai suprantamas būtų tikriausiai, įsivaizduokit, jeigu jūs turit kažkokį tai išorinį web servisą, ar ne, kurį naudoja jūsų sistema. Tai kaip įsivaizduoja testas, kaip turėtų būti parašytas tokiam dalykui? Ar ne? Tai realiai jūs turit kažkokį prisijungimo duomenis prie to API, na tarkim, koks nors valiutų kursų keitimo API, ar ne? Tai ką jūs darot, jūs parašo testą, kuris realiai ir naudoja tą API, ar ne? Kartais būna viskas gerai, bet kaip žinot, API dažniausiai veikia lėtai. Na, būna ten polas kokias 3 sekundės arba 1 sekundė, ar ne? Jeigu jūs turite 100 testų, jūs iš karto 100 sekundžių overheadą turite. Vien dėl to, kad turite, testuoja tą API. Tai problema bus tame, kad viskas sulėtėja. Kartais būna taip, kad jūs programuojate kažkokią tai sistemą, kuriat sistemą, jums reikia integruoti su išorinėm sistemom, bet tų išorinių sistemų dar net nėra, ar ne? Žino tą gerą jausmą, ne? Kai reikia darat kažkokį komponentą, ir integruositės po metų arba po pusę metų. Ne? Na, čia neįtin agile galbūt pavyzdys, ne? Bet jeigu tokio labiau enterprise'inės projektas, tai šitą patyrėt, tai tam, kad jūs parašytumėt testą, kuris nenulūžtų, ar ne, jums reikia kažkaip tai izoliuotis nuo tų dalykų, kurių dar nėra. Ar ne? Tai vat su stabais ir su mokais jūs galite tiesiog padaryti magic, bet useriui, pavyzdžiui, gali net nebūti to fine metodo. Ar ne? Ir jis apsirašyt moko, arba stabo, ir tas metodas jūsų testo aplinkoje atsirado. Ir ten viskas praėjo greitai. Ar ne? Tai gal turit kažkas tai klausimėlį šitą dalyką? Kas supratot? Kas čia per dalyką? Na, keletas žmonių supratot. Ok. Tai sekantis daiktas testinių duomenų įkrovimas. Šiaip, kas testuojat automatinį, ypatingai automatinių būdų, tai žinot, kad testiniai duomenys šiaip iš principo atrodo, jie labai paprastas dalykas, ar ne? Nieko sudėtingo, kas čia yra. Apsirašom, kokie turėtų būti tie testiniai duomenys. Bet iš esmės yra viskas žymiai komplikuočiau. Tai standartinis būdas, kuris vat, ateina, pavyzdžiui, su Railsais, tai vadinasi Fixtures, kur iš esmės nieko sudėtingo nėra, jūs paimat YAML formatu, surašot visus objektus ir jų atributus, ar ne? Ir kaip prieš kiekvieną testą, tokie ten didžiuliai failai, dažniausiai kiekvienai klasėje po failą, tie failai paimama ir užkraunama į duomenų bazę, ar ne? Na, gal toks dar svarbus momentas, kad objektai realiai nekuriami, jie paimami tiesiog sukišama į duomenų bazę laukai, ar ne? Tai kas blogai yra tai, kad jeigu jūs pasirašėt kažkokios tai verslo logikos jūsų modeliuose, tai šakis, ar ne? Nei validatoriai, niekas nėra triggerinama, viskas, žodžiu, sukešama į duomenų bazę, taip kaip jūs parašėt tame failė. Tai čia galbūt viskas dar būtų nieko, bet mes pirmam projektą šitą naudojam. Tai problema tame, kad pirmam projektas, kurį testavome, ar ne? Tai problema tame, kad tie failai pradeda augti nekontroliuojamai, ar ne?
pridedat kažkokius tai naujus duomenis, tie nauji duomenis pradeda trukdyti jūsų senesniem testam, ar ne? Na, pasidaro krūvą didžiausią, aš pamenu, kaip mes darydavom tuos testinių duomenų failus, nu tai reikėdavo situacijos, kas testuoja, tai žinot, reikia dažnai situacijų, kuriuose atrodo duomenų bazės būsena yra panaši, bet na, kažkoks tai edge case'as ten įsivėlė, ar ne? Kažkiek truputį skirtingai turi būti. Na ir ką darai, tada paimė ir nukopijuoja beveik viską ir tada pakeitė tą vieną vietą. Na ir jūsų tada šitie failai testinių duomenų pradeda eksponentiškai augti ir situacija nevaldoma. Ne? Tai žymiai sunkiau yra pridėti kažką į duomenų failą, testinių duomenų failą, negu parašyti testą ir parašyti patį kodą. Ne? Ten, kuo toliau, tuo dar sunkiau pasidaro. Tai alternatyvus būdas yra vat, vienas iš tokių įrankių factory girl. Jisai priskiriamas prie tų faktorių kategorijų, kuriuose labiau yra kalbama apie objektų kūrimą, izoliuoti kažkokį, ne taip, kad izoliuoti, bet atskirų objektų kūrimą, aišku, kartu trigerinant ir jūsų biznio logiką kažkokiuose tai modeliuose aprašyta, bet esmė tame, kad jūs susikūrė daug tokių atominių duomenų vienetukų, kuriuos po to galit sučeininti į jums reikiamą scenarijų, ar ne? Dependencijų pagalbą. Tai įsivaizduok, jūs galite turėti vieną faktorių, kuris sukuria obolį, kitą faktorių, kuris sukuria kriaušę ir tada turėti faktorių, kuris kuria ten pintinę vaisių. Ar ne? Tai ką jisai darys, jisai su tą pintinę vaisių sukurs pintinę ir tada sukurs, iškvies tiesiog tuos prieš tai aprašytus obolius ir kriaušės. Ne? Tai kadangi jūs turit šituo atveju atominius duomenų kiekius, tai tada labai viskas gerai, nes galite sukomponuoti tai, ką reikia ir jūsų duomenų tas failas nedidelis, o scenarijus pasikrovinėjat mažiukus, tik tai tam testui, tik tai tokio minimalo kiekį, kiek reikia. JavaScript testavimas. Kas testuoja JavaScript? Irgi dar mačiau žmonių, ar ne, tai čia, kai dariau įvadinę prezentaciją, dabarėsime peržiūroje, tai žmonės sakė, kad daug kas iš viso neįsivaizduoja, kad JavaScript apskritai galima testuoti, ar ne, tai čia, kas nežinoja, tai žinokit, atsibūskit jo, gali testuoti JavaScript. Tai Jasmine frameworkas toks vienas populiaresnių, geras dalykas tai, kad turi panašiai respekovo tą behavior-driven development sintaksę. Na ir čia matot, ką čia paskaičiuoja, tai kalkuliatorių, tikrina, ar kalkuliatorius, ar kalkuliatorius gali pridėti kažkokį skaičių, ar ne? Šitas tas tūkas, ar ne? Patikrina, ar kalkuliatorius gali sudauginti, ar ne? Tai žino, dabar labai populiarėja tos vadinamas single page application, ar ne, ir rich interface application, tai ten netgi ir MVC karkasai būna JavaScript pusėje, tai kas rimtai daro tapsą, mes jau ne vienu tokiu esam padarę, tai žinokit, ten testavimas labai reikalingas. Lūžinėja kliento pusėje, viskas dar baisiau negu serverio pusėje. Ne, ten ypatingai dar atsiminkite JavaScript, tai turite vendrinę architektūrą, ar ne, ten dar visos komplikuojas. Tai pasidomėkite testais, geras dalykas. Na ir čia beveik jau pabaiga būtų. Kapivara įrankis, jokingas pavadinimas, čia toksai jaunėlis. Jisai leidžia, jisai yra toks kaip operatoris įvairiem įrankiam, kurie valdo tikras naršyklės. Ne, tai kaip mes kalbam ypatingai apie acceptance testus, bet pavyzdžiui, šitas Capybara, jisai pateikia fill-in visokius, within, pavyzdžiui, kur su selektorium galim kažkokį domą išsiselektinti ir ten pafilinti loginą, password ar dar kažką norim, paklikinti galima kažką, tai vat Capybara yra įrankis, kuris yra operatoris tų įrankių, kurie valdo naršyklės, ar ne? Tai, vat čia kaip tik ir minėjo, klausimas buvo apie selenimą, tai Capybara irgi gali valdyti selenimą. Ne, tai jums nereikia tiesiai su tais įrankiais, kurie valdo naršyklės, nes dažniausiai jie būna gana tokia žemo lygio. Ar ne? Na, žemo lygio turiu minį, kad neprasti, o interfeisas ar ne toks, netoks patogus. Tai turėkite omeny, Capybara turėtų būti analogiškose ir analogiškai įrankių kitose kalbose.
Ir driveriai tai vat yra, jūs aprašot ten per vieną interfeisą, o tuos fill-in, ir tada galite pasirinkti skirtingus driverius. Tai vas be kitas, po dar keistas šį JavaScript'ų įskirtas, Selenimas, na, reakės, tas čia rūbė, tai jau sudarytės. Klausimai. Kai client side praleidžia, turiu klausimą dėl JavaScript'o. Kai praleidžia testus pas klientą, ar nulūžta client side JavaScript'as, kaip sužinot apie tai? Ar nulūžta? Šiaip, naršyklė, to prasme, dažniausiai JavaScript'o testus, tai jeigu leidi pats, ar kalbat apie continuous integration, arba pačiam tiesiog pasileisti. Pas klientą, ai, ta prasme, kad žmogus jau kažkoks. Čia labiau kalba eina, čia galbūt įdomi mintis, bet čia labiau kalba eina, kai mes tos testus rašėm savo, ar ne? Na, patys rašėmės testus, tam funkcionalumai, kurie realizuojam, ar ne? Tai tuos testus mes leidžiamės patys, ar ne? Na, ir patys pamatom, ar jie nulūžta, ar nenulūžta. Dabar, ar galima kažkaip tai padaryti, man atrodo, jūs čia būtų kažkoks tai kitoks įrankis, jūs turite omeny, kad tiesiog automatiškai registruoti lūžius, ar ne, JavaScript'o. Tai, man atrodo, turėtų būti, šiaip mes nenaudojam, bet turėtų būti tikriausiai kažkokie tai JavaScript'iniai daikčiukai, kuriuos įsidedat į savo apsą, ar ne, ir kuris registruoja jūsų krešus visus, ar ne, ir, pavyzdžiui, siunčia jums per kažkokį tai API, ar per kažką tai, ar ne, nepahytina jūsų servisą, pavyzdžiui. Tai mes tokio nenaudojam, bet čia gana įdomi mintis. Tada nebėl dar vieną paskutinį klausimą kažkas. Matau. Nėra? Tada... Koks pas jūs santykis testuotojų ir programuotojų? Kiek turi testuotojų? Vienas klausimas. Ir ar testuotojai tik testuoja, ir kas rašo jų netestus? Tai mes labiau taikomės tos XP teorijos, kad testuotojas nėra kažkoks tai kitas žmogus, testus pas mus rašo tie patys programuotojai, ar ne, ypatingai, na, bent jau mūsų atime, tai praktiškai yra tokia ta gamybinė vienintelė rolė ir yra, na, developeris, ar ne, kuris iš tikrųjų rašo testus ir programuoja kodą, ar ne, tai atskirų kažkokio tai testuotojai nėra, tai santykis, nežinau, čia koks testuotojai nulis, programuotojai yra vienas, ar ne, tai šitas dalykas. O dar buvo, atrodo, kažkoks, ar aš jau atsakiau. Unit testus rašo programuotojai, be abejo. Ta prasme, aš neįsivaizduoju, kaip galėtų būti normaliam, judriam tyme, kad kažkas tai parašo unit. Tiesa, kartais gali būti toks variantas, kai sėdi poroj, pavyzdžiui, ar ne, na, kažkokia tokia situacija, sėdi poroj, pavyzdžiui, vienas šalia kito ir vienas rašo testus, ar ne, aš kažkur mačiau, ar su Vimo, ar su Emacsu, nesgi buvo padarę sesiją per NSFHO biuros. Vienas rašo į vieną pusę testus, kitas rašo kodą, ar ne? Tai galbūt toks variantas galėtų būti, bet plačiai nenaudojamas, o šiaip dažniausiai programuotojas pas pasirašo testus ir po to pasirašo kodą. Tada dėkojame Sauliui ir noriu įteikti mažą prisiminimą dovanėlį. Dabar turite kelias minutės atsipūsti ir